Burbuliuko bokštas. Buvo saulėta vasaros popietė ir vabaliukas burbuliukas nusprendė pažaisti su spalvotomis kaladėlėmis. Pastatysiu iš kaladėlių aukštą bokštą, pagalvojo jis ir nusinešė jas prie kalvos. Tada jis išbėrė spalvotas kaladėlės didelio ąžalo pavėsyje. Bokštui augant, vabaliukui buvo vis sunkiau pasiekti viršūnę. Jis turėjo pasistiepti ant pirštų galų ir vos siekė viršutinę kaladėlę, bet jo ranka nuslydo ir bokštas subirėjo. O ne, skundėsi burbuliukas. Dabar teks viską pradėti iš naujo. Ir vabaliukas pradėjo statyti bokštą iš naujo. Bokštas augo ir pasidarė labai aukštas. Bet o vargė, nuo ąžuolo šakos nukrito giliai ir nugriovė vabaliuko bokštą. Mano gražusis bokštas, jis vėl sugriuvo. Tas kvailas ąžuolas dėl to kaltas, pasakė jis garsiai. Ir burbuliukas pradėjo iš naujo, tik šį kartą jis pasitraukė toliau nuo ąžuolo. Jis krovė kaladėlės vieną ant kitos, kai pro šalį ėjo jo draugai Sraigius Beris, Boružė Dolita ir Elneragis Saulius. Oho, kokį gražų bokštą pastatėjai, burbuliuk, nusistebėjo jie. Taip, jis beveik baigtas. Man beliko uždėti raudoną trikampį ant viršaus. Bet staiga papūtė vėjas ir nuvertė jo gražų į bokštą. Jau per daug. Daugiau nebenoriu statyti bokšto. Einu namo. Draugai nubėgo paskui jį. Burbuliuk, palauk. Gal mes tau pastatysim tą bokštą? Ne, daugiau nenoriu statyti bokštų. Bet tu turite tiek mažai kaladėlių, aukšto bokšto nepastatysit. Suniurnėjo vabaliukas. Jis nuėjo į savo namus ir trinktelėjo durimis. Kaip galėtume jam padėti? Susimastė Dolita. Reikia sugalvoti, kaip jį pralinksminti. Žinau, ką galime padaryti, pasakė Saulius. Namuose turiu dar vieną kaladėlių rinkinį, atsinešiu jas ir galėsite pastatyti tikrai aukštą bokštą. Kokia šauni mintis. Aš irgi turiu visą dėžę kaladėlių. O aš atsinešiu savasis. Mes pastatysim aukščiausią bokštą pasaulyje. Beris atvežė kaladėlę su mašinėle. Dolita atvežė savasę su karučiu, o Saulius jas atsinešė dideliame krepšyje. Sveikas, burbuliuk! Žiūrėk, mes visi atsinešėm savo konstravimo kaladėlės. Gal kartu pastatysim aukštą bokštą? Maloniai pasakė Dolita. Galim jį statyti tavo namuose, kad vėjas jo vėl nenuverstų, pridūrė Beris. Dievulėliau, tik pažiūrėkite tą daugybę kaladėlių. Iš jų pastatysim labai aukštą bokštą. Linksmai pasakė vabaliukas. Dabar metas uždėti ant viršaus raudoną trikampį. Tu jį turėtum uždėti, burbuliuk, pasiūlė Saulius. Valio, jis baigtas, sušuko visi kartu. Paskui Beris, Dolita ir Saulius atsisveikino su burbuliuku. Tą vakarą vabaliukas nuėjo miegoti labai laimingas. Jis žiūrėjo į bokštą, kol užmigo. Barry and Dolly say, what will we learn today? The Puppy. Lėlių spektaklis. Vieną saulėtą vasaros rytą Beris pabeldė į Dolitos duris. Šiandien lėlių spektaklis.
Eime ir pasakykim Edvinui su Matilda. Pirmiausia, Beris ir Dolita nuėjo gražiuosius drugelis namus. Kelkis, Matilda. Blusas rengė lėlių spektaklį apie snieguolį ir septynis nykštukus. Paskui mažieji draugai sustojo prie Kolorado vabalo namų. Edvinai, ar eisi pasižiūrėti lėlių spektaklio? Bet Edvinas netidarė durų. Paskubėk, Edvinai, mes pavėluosim. Šaukė Beris, bet niekas neatsiliepė. Matilda atsargiai pasuko rankeną ir įkišo galvą vidun. Tu vis dar su pižama, Edvinai, sunirnėjo Beris. Greičiau rinkis. Aš niekur neįsiu. Ant mano pilvelio bjaurus įkandimai man baisiai niešti, kūkčiojo Edvinas. Leisk pažiūrėti, paprašė Dolita. Čia neįkandimai, tu susirgai vėjarūpiais, pasakė ir boružėlė savo sergančiam draugui. Nereikia bijoti, aš jais jau persirgau ir turėjau daugybę taškelių. Pakviesiu daktarą Pelėdą, pareiškė Dolita. Jis žinos, ką daryti. Daktaras Pelėda netrukus atvyko ir įdėmiai apžiūrėjo Edviną. Tai tikrai vėjaraupiai. Vėjaraupiai yra užkrečiami. Bijau, kad negalėsi eiti į lėlių spektaklį. Užkrečiami? Ar tai reiškia, kad Beris ir Dolita ir Matilda užsikrės mano vėjaraupiais? Ne, nesijaudink, sirgti vėjaraupiais galima tik kartą, o jie visi jau persirgo pernai metais, taškelių negalima kasyti. Bus ir daugiau lėlių spektaklių, ramino jį Beris. Neliūdėk, tu greitai pasveiksi, šypsojosi Dolita. Beris, Dolita ir Matilda atsisveikino su Kolorado vabalu ir nuskubėjo į renginį. Lėlių spektaklis vyko pievoje. Ir penkios blusos buvo lėlininkės. Atsivėrė uždanga ir spektaklis prasidėjo. Visi įdėmiai žiūrėjo visą spektaklį ir jam pasibaigus garsiai plojo. Lėlininkės blusos išėjo iš už uždangos ir nusilenkė. Kaip gaila, kad Edvinas negalėjo eiti su mumis, liūdnai pasakė Dolita. Esu tikras, kad jam būtų patikę. Gal surenkime lėlių spektaklį jam? Staiga pasiūlė Dolita. Kokia puiki mintis, Dolita, sušuko Matilda. Ir trys draugai netrukus ėmėsi darbo. Matilda piešė nykštukus, Dolita piešė snieguolį ir princą, o Beris piešė piktą karalienę. Paskui jie iškirpo savo piešinius ir priklijavo juos prie pagaliukų. Kai viskas buvo baigta, jie nusėlino prie Edvino lango ir pabarbeno į stiklą. Kolorado vablas atidarė langą ir pažvelgė į lauką. Lai prasideda lėlių spektaklis, pasakė Beris, ir trys draugai pradėjo pasirodymą. Pasakė Edvinas. Jūs geriausi draugai, kokius tik galima turėti. Daktaras Pelėda grįžo po 10 dienų ir Edvino taškelių jau nebebuvo. Matilda slidinėja. Vieną žiemos dieną ledo vabalį Airise pakvietė visus savo draugus slidinėti. Ar visi turite slides? Paklausė ji. Aš neturiu, atsakė Beris. Ir aš neturiu, prisijungė žiogė Striksė. Aš taip pat neturiu, pridūrė draugelė Matilda. Tuomet padarykime jums slides, tai nesunku, šypsodamasi pasakė Irisė. Visi draugai ėmėsi darbo.
Jie pjovė ir poliravo plonas lentas, tvirtino prie jų raiščius kojoms ir visiems padarė lazdas. Iki pietų slidės buvo baigtos. Jie visi užlipo ant kalno. Užlipę ant viršaus, jie užsidėjo slides ir šalmus. Tada Airisė paklausė. Ar visi mokate slidinėti? Galiu pamokyti tuos, kurie nemoka. Jie visi linksėjo išskyrus Matildą. Mažoji draugelė nemokėjo slidinėti, bet nieko nesakė. Juk negali būti labai sudėtinga, aš greit suprasiu, kaip reikia daryti, pamanė jį sau. Ji išdryso pasakyti tiesą tik žaliam kirmėliukui. Beris leidosi pirmas. Jū! Šaukė jis leisdamasis snieguotų šlaitų. Dolita nusileido po Berio, paskui Baltazaras, o paskui visi kiti. Matilda leidosi paskutinė. Ji giliai atsiduso ir atsispyrė lazdomis. Vienintelė bėda buvo ta, kad ji nežinojo, kaip sustoti. Ji čiuožė toliau per kitą kalną, paskui per kitą, kol ji jau buvo nučiuožusi labai toli nuo kitų. Mažoji draugelė sustojo tik tada, kai įkrito į didelę sniego pusnį. Praėjo daug laiko, kol kiti pastebėjo, kad Matilda dingo. Matilda nemoka slidinėti? Galiausiai jiems prasitarė kirmėliukas. Ji nemoka slidinėti? Nustebę paklausė draugai. Tai buvo jos pirmas kartas. Ji labai jaudinosi, bet neišdryso pasakyti. Bijau, kad nebūtų nutikę ko nors baisaus. Ir draugai išėjo ieškoti Matildos. Pro šalį skrido daktaras Pelėda. Ir jis pamatė Matildą sėdinčią ant sniego pusnies. Matilda, kas tau nutiko? Paklausė jis. Negalėjau sustoti ir įkritau į pusnį. Aš labai susižeidžiau. Maniau, kad jau niekada nesustosiu. Daugiau nebenoriu slidinėti. Kūkčiojo Matilda. Daktaras Pelėda labai užjautė savo draugę drugelę. Todėl užsikėlė ją ant nugaros ir nuskraidino į savo namus. Aš tave sutvarstysiu ir nugabensiu Airisės namus. Esu tikras, kad visi tavęs jau ieško. Raminančių balsų tarė daktaras Pelėda. Mažieji draugai ieškojo visur, bet niekur nerado Matildos. Nusiminę jie nuėjo į Airisės namus. Bet Matilda jų ten jau laukė. Jie netvėrė džiaugsmu. Valio, tau viskas gerai, Matilda. Papasako, kas tau nutiko, pasakė jai Dolita. Ir Matilda papasakojo visą istoriją nuo pradžios iki galo. Tai tu nemoki slidinėti, nustebusi paklausė Airisė. Aš tave išmokysiu, tu greit išmoksi apsisukti ir sustoti. Galėsi čiuošti nuo stačiausių kalnų. Ačiū, šypsodamasi pasakė draugelį. Airisė pradėjo mokyti Matildą slidinėti. Baigiantis pirmajai dienai, draugelė mokėjo nučiuošti nuo mažų kalniukų ir sustoti apačioje. Žiūrėkit, Matilda moka čiuošt. Reikia tai atšvęsti. Sušuko Saulius ir pradėjo groti varvekliais. Visi kiti dainavo ir šoko aplink laimingą drugelę. Barry and Dolly say, what will we learn today? The Smėlio pilis. Saulėta vasaros diena, Beris, Dolita, Burbuliukas ir Baltazaras apsivilko maudymosi kostiumus, pasiėmė kibirėlius, kastuvėlius ir iškeliavo į smėlio salą statyti pilių. Žiūrėkit, koks didelis arbūzas, nustebęs pasakė Baltazaras. Pasiimkim jį su mumis, vėliau galėsim surengti iškylą. Gerai, Beri, mes jį pasiimsim. Beris, Dolita, Baltazaras ir Burbuliukas atsargiai rideno arbūzą. Bet kai draugai užlipo ant kalvos, arbūzas ėmė ir nuriedėjo šlaitu žemyn.
Sustabdykite jį, sušuko Dolita kitiems. Burbuliukas užšoko ant arbūzo, bet negalėjo jo sustabdyti. Vabaliukas nukrito ant žemės ir susitrenkė galvą. Sultingas arbūzas riedėjo toliau. Jie visi bėgo paskui jį kiek įkabindami, bet arbūzas buvo daug greitesnis už juos. Tada nutiko siaubingas dalykas. Arbūzas nuriedėjo nuo kalvos viršaus ir suskilo, atsitrenkęs į aštrų akmenį. Mūsų dailusis arbūzas suskilo į mažus gabalėlius. Ak, mūsų arbūzas! Baltazaras taip pat labai liūdėjo. Kodėl jūs skundžiatės? Geriau jūs suvalgykim, pasiūlė burbuliukas. Keturi draugai atsisėdo ant žemės ir pradėjo valgyti arbūzą. Jie gardžiavosi saldžiu raudonu vaisiumi tol, kol jų pilveliai buvo pilni. Geriau paskubėkim į smėlio salą, kitaip neliks laiko pilim statyti. Dolita, palauk mane, skrisiu kartu, pasakė Baltazaras. Aš irgi, tarė burbuliukas. Bet aš nemoku skraidyti. Ar jūs mane čia paliksit? Patempė lūpą Beris. Pasigaminkim laivus iš arbūzo žievės. Tada Beris galės pasiekti salą kartu su mumis, pasiūlė Baltazaras. Jie atrinko keturis storus arbūzo žievės gabalus. Vieną Dolitai, vieną Beriui, vieną Baltazarui ir vieną burbuliukui. Iš tvirtų šakų jie padarė stiebus, o iš plačių lapų bures. Kai laivai buvo baigti, jie juos įstūmė į vandenį ir vėjas juos greitai nunešė smėlio salos link. Valio, mes plaukiam, džiaugsmingai sušuko Beris. Jie visi pasiekė smėlio salą ir turėjo daug laiko žaidimams. Žiūrėkit, kažkas ateina ir jis atsineša kibirėlį. Išties jų pusėn smėlėtų krantų ėjo linksmas vabaliukas. Kas tu? Paklausė Dolita. Aš esu Šonas, smėlio vabalas. Gyvenu čia ir ruošiuosiu statyti smėlio pilį. Tikrai? Paklausė Baltazaras. Gal ir mes galim? Žinoma, statykime kartu, linksmai pasakė Šonas. Penkiese jie pastatė didelę smėlio pilį su daugybe tunelių, bokštų ir tiltų. Trūksta vėliavos ant viršaus, pastebėjo Dolita. Todėl ji nupiešė Šono portretą ant lapo ir įsmeigė jį ant pilies viršaus. Atrodo puikiai. Ar tai reiškia, kad tai mano pilis? Paklausė Šonas. Kai saulė nusileido, Dolita su draugais atsisveikino su Šonu ir patraukė namo. Labos nakties, pilies karaliau, sušuko Dolita, mojuodama naujajam draugui. Geltonoji boružėlė. Pagaliau atėjo pavasaris. Dolita nusprendė, kad pats metas sutvarkyti gėlių darželį. Jis susirado kastuvą ir grėblį, o galvą apsirišo raudonas skarelė su juodais taškučiais. Vos išėjus į lauką, išgirdo kažką dejuojant už jos namelio. Kristupai, atrodo tau lūžo sparnas, sušuko boružėlė. Saulė pašvietė man į akis ir aš trenkiausi tiesiai į medį. Aš rimtai susižeidžiau, pasiskundė kanarėlė. Tuo metu prie jų priejo sraigius Beris ir elneragis Saulius. Sauliau, būk geras, pakvies daktarą Pelėdą, Kristupui lūžo sparnas, liepė Dolita elneragiai. Daktaras Pelėda atvyko greitai. Panašu į labai sunku lūžį, tarė jis rimtai. Paskui lėtai ir atsargiai sutvarstė lūžusi Kristupo sparną. Žinai, Dolita, vieną dieną tarė Kristupas, saloje, iš kur atskridau, gyveno boružėlė. Rimtai?
Ar jį raudonas su juodais taškeliais kaip ir aš? Susidomėjusiu paklausė Dolita. Ir koks jos vardas? Jie vardu Kotryna. Jos sparnai ne raudoni, o geltoni, bet taškeliai juodi kaip ir tavieji. Ji labai į tave panaši. Gal keliaukim kartu į salą, kai mano sparnas sugis ir tu su ja susipažinsi. Kokia puiki mintis. Ar Beris gali keliauti kartu? Aišku, gali. Ant mano nugaros užteks vietos jums abiems. Po kelių dienų daktaras Pelėda atvyko aplankyti sužeistos kanarėlės. Jis džiaugiasi galėdamas pasakyti, kad Kristupo sparnas visiškai sugijo. Kanarėlė padėkojo Pelėdai už pagalbą, užsikėlė Berį ir Dolitą ant nugaros ir iškeliavo į savo namų saloje. Netrukus jie jau skrido virš plataus ežero su daugybė mažų salelių viduje. Matot, mes skrendam į tą salą. Mano lizdas yra aukščiausio medžio viršūnėje. Tvirtai laikykitės, tuoj nusileisim. Kristupas švelniai nusileido ir Beris su Dolita nulipo žemyn. Nepagausit. Sušuko geltonos spalvos vabalė oranžinė suknelė. Ji kalbėjo su blusomis bėgančiomis paskui ją. Atsargiau, suriko Dolita, bet vabalė atsitrenkė tiesiai į ją. Atsiprašau, nenorėjau tavęs pargriauti. Aš vardu Kotryna, o tu? A, tai tu Kotryna? Mes atkeliavom susitikti su tavimi. Mano vardas Dolita ir aš sukoriau ilgą kelią, kad susitikčiau su savo pusėsare Boružėle. Sutrikusi paklausė Kotryna. Taip, tu turi juodas taškelius kaip ir aš. Tik tu esi geltona, o ne raudona. Oho, tu teisi, pasakė geltonoji boružėlė. Eime, parodysiu tau savo namus, pakvietė Kotryna. Vos tik Beris su Dolita pamatė Kotrynos namą, iškart pradėjo kvatoti. Mano namas yra lygiai toks pats kaip šis, tik manasis raudonas. Beris, Dolita ir Kotryna ilgai vaikščiojo po salą. Čia yra pušynas, šalia kurio teka upeliukas. Mes patys pastatėme tiltą per jį, išdidžiai paaiškino Kotryna. O kas ten pievos viduryje? Panašu į čiožyklą. Taip ir yra. Tai ypatinga gėlių čiožykla. Eime, parodysiu. Ar ir aš galiu pabandyti? Žinoma, lipk čionai. Kotryna atsisėdo ir nušliuožė spiralinę čiožyklą. Beris, Dolita ir Kotryna šliuožė, šliuožė ir šliuožė, kol pradėjo temti. Jau vėlu, ateikit, praskraidinsiu judu namo, pasakė Kristupas. Atsisveikindamos Dolita su Kotryna apsikeitė skarelėmis. Saugiai grįžkit namo, palinkėjo jiems Kotryna. Kada nors vėl mane aplankykit. Buvo jau visai tamsu, kai Kristupas atskrido prie taškuoto Dolitos namo. Švietė mėnulis ir dangus buvo pilna žvaigždžių. Nuotykiai jūroje. Vieną vasaros dieną sraigis Beris ir boružėlė Dolita rado spalvotą nuotykių knygą. Joje buvo daugybė paveikslėlių su jūros gyventojais, žuvimis ir krabais. Ten buvo dar vienas keistas padaras, kurio Beris niekada nebuvo matęs. Čia yra aštunkojis, bet ir aš nesu mačiusi tikro aštunkojo. Gal keliaukim prie jūros? Susijaudinęs paklausė Beris. Bet mes nežinom, kur yra ta jūra, Beri. Paklauskim daktaro Pelėdos, jis viską žino. Ar žinot, kaip nukeliauti prie jūros, daktarė Pelėda? Reikia pasistatyti laivelį ir plaukti upeliu pasroviui. Upeliu nukeliausite į upę, o upė teka tiesiai į jūrą. Beris ir Dolita padėkojo daktarui Pelėdai už patarimą ir tuoj pat ėmėsi darbo. Trys pelėdžiukai taip pat pasisiūlė į pagalbą. Du draugai sulipo vidun. Ir upelis plukdė jos tiesiai į jūrą. Valio! Mes pamatysim jūrą! Vėjas nešė jų laivelį upeliu, o paskui ir upe. Neilgai trūkus prieš jų akis atsivėrė žydra bekraštė jūrą. Mes atplaukim! Sušuko Beris.
Jis užtempė laivelį ant kranto ir pririšo jį prie palmės. Nagi, Dolita, panerkim iki jūros dugno. Po vandeniu abu draugai išvydo daugybę nepaprastų jūros gyvūnų. Jie užtiko didelį krabą ir plaukė paskui jį iki vandens paviršiaus. Atleiskite, nepasakytumėt, kur galim rasti tikrą aštunkojį, paklausė Dolita. Laikykitės už mano žnyplių ir aš parodysiu jums salą, kur aštunkojis mėgsta deginti saulei. Krabas palydėjo juos iki salos ir nuplaukė tolyn. Aštunkojis buvo daug didesnis, nei jie įsivaizdavo, todėl labai išsigando. Beris ir Dolita pasislėpė už didelio akmens. Tada aštunkojis šovė puiki mintis. Jis pririnko akmenukų ir pradėjo jais žongliruoti su savo aštuoniais čiulptuvais. Boružėlis ir sraigius išlindo iš už akmens. Prieikit arčiau, pasakė aštunkojis. Parodysiu jums gražiausius akmenukus savo saloje. Beris ir Dolita greitai susidraugavo su aštunkoju ir kartu jiems buvo labai linksma. Mums metas keliauti namo, tarė Dolita. Lik sveikas, buvo labai malonu susipažinti. Ate, atsakė aštunkojis ir padovanojo jiems abiems po žvilgantį akmenėlį. Beris su Dolita įsėdo į laivą ir bandė irtis į priekį, bet jiems buvo per sunku. Ak, Beri, mes nesugebėsim, teks išlipti iš laivo. Dolita buvo labai išsigandusi. Matai, Beri, sakiau, kad nereikia plaukti taip toli nuo namų. Manau, tu teisi, Dolita. Bet tada akmuo pajudėjo. Ko toks nusiminęs, mažasis raigiau? Paklausė akmuo. Tai prajuokino Beri. Juk tai buvo ne akmuo, o vėžlys. Mano draugės vaivorykštinės žuvys ruošiasi ilgai kelioniai. Jos plauks upeliu iki pat jo ištakų. Esu tikras, jos mielai jūs parplukdys. Beris ir Dolita atsisveikino su vėžliu ir atsisėdo ant žuvies kapitonės nugaros. O paskui visi leidosi į kelionę namo. Kai buvo jau tamsu, žuvis pasiekė krantą, prie kurio stovėjo boružėlės namelis. Beris ir Dolita padėkojo žuvims už pagalbą ir šios nuplaukė tolyn. Matai, Dolita, viskas gerai, kas gerai baigėsi. Išmintingai tarė mažasis sraigis. Saulėgražos. Beris ir Dolita pavasarį sodino saulėgražų sėklas į žemę. Laistė jas tol, kol pradėjo kaltis ūgliai. Ūgliai pavirto mažais augalais, o šie pavirto dideliais augalais. Tada pasirodė pumpurai, kurie vasarą pražydo dailiais geltonais žiedais. Valio! Džiaugiasi draugai pamatę geltonas gėlės. Beris pastebėjo, kad ryte gėlės atsisuka į vieną pusę, o vakare į kitą. Žiūrėk, Dolita, jos sukioja galvas. Todėl, kad šios gėlės visada atsisuka į saulę, todėl jos ir vadinamos saulėgražomis. Kai saulė nusileido, saulėgražos nuleido galvas ir užmigo. Visi miško draugai kitą rytą pabudo nuo baisaus riksmo. O varge, kas nutiko? Mūsų gražiosios saulėgražos, verkė Dolita. Kas galėjo padaryti tokį siubingą dalyką? Raudojo Beris. Kažkas apgraužė mūsų saulėgražus stiebus. Matilda nuplovė jų žaizdas ryto rasa, o Dolita jas aprišo švelniais žolių stiebeliais. Saulėgražos iš lėto vėl pradėjo šypsotis. Visi draugai susibūrė Baltazaro namuose ir sprendė, ką daryti. Ką dabar darysim? Kūkčiojo Beris. Kažkas turi budėti per naktį, aš būsiu pirmoji, ryštingai tarė Dolita. Boružėlį tyliai pasislėpė už krūmų ir atidžiai stebėjo saulėgražas. Laukti reikėjo neilgai. Netrukus pasirodė žiurkienas ir pradėjo graužti saulėgražų stiebus. Dolita iššoko iš slėptuvės ir suriko. Štiš! Tai išgazino žiurkieną ir jis pabėgo.
Ta naktį jis atgal nebegrįžo. Kita naktį saulėgražą saugojo Matilda, paskui Baltazaras, o paskui Saulius. Netrukus atėjo Berio eilė. Mažasis Raigius tyliai slėpėsi už krūmų ir laukė. Jis laukė ir laukė, kol galiausiai užmigo. Jo nepažadino net saulėgražų stiebų graužimo garsas. O varge, turbūt užmigau. Aš neapsaugojau saulėgražų. Kūkčiojo Beris ryte pamatęs liūdnai nulinkusią saulėgražas. Beris užmigo. Jis miegojo, kol žiurkėnas vėl apgraužė stiebus. Kodėl jūs visi tokie liūdni? Paklausė daktaras Pelėda. Dolita jam pasakė, kas nutiko saulėgražoms. Manau, jums reikėtų pasikalbėti su žiurkėnu. Paprašykite jo nebegraužti stiebų, pasiūlė daktaras Pelėda. Štai jis miega krūmose, sušnabždėjo Beris. Triukšmas pažadino miegantį žiurkėną. Jis atrodė išsigandęs, o draugai buvo išsigandę žiurkėno. Nereikia mūsų bijoti. Mes tik norime paprašyti tavęs, kad nebegraužtų mūsų saulėgražų. Bet ką aš tuomet valgysiu? Paklausė žiurkėnas. Mes tau atnešim daug obolių ir morkų. Kur tu gyveni? Paklausė Sraigius. Aš neturiu savo namų, liūdnai atsakė žiurkėnas. Tu neturi namų? Nustebęs pakartojo Baltazaras. Tuomet mes tau pastatysim namą. Atnešė obolių, Beris atnešė sėklų, Matilda atnešė razinų, Baltazaras atnešė kiaulpienės lapų, o Saulius atnešė morkų. Mano naujasis namas šaunus, pasakė žiurkėnas su plačia šypsena. Labai jums ačiū už šiuos skanėstus. Žiurkėnas daugiau niekada nebegraužė saulėgražų stiebų ir jos linksmai šypsojosi Beriui su Dolita ir jų draugams visą likusį. Berry and Dolly say, what will we learn today? Ausies uždegimas. Buvo saulėta popietė ir Dolita nusprendė susitikti su savo draugu Beriu. Einu prie upelio rinkti akmenukų, gal nori eiti kartu? Bet Beris nenorėjo eiti į lauką. Nežinau, Dolita, mane krečia šaltis ir skauda galva ir dar labai skauda ausis. Ak, Beri, kokios raudonos tavo ausis, pasakė Dolita. Ir tu turi temperatūros. Skrendu pakviesti daktaro Pelėdos. Boružėlį nuskrido tiesiai prie daktaro Pelėdos medžio. Daktare Pelėda, paskubėkit. Beris labai prastai jaučiasi. Daktaras Pelėda greitai susikrovė vaistinėlę, užsivilko baltą chalatą ir nuskubėjo apžiūrėti sergančio sraigiuko. Sveikas, Beri. Leisk man tave apžiūrėti. Turiu paklausyti tavo krūtinę. Beris nusivilko viršutinę pižamos dalį ir giliai kvėpavo, kaip jam liepė daktaras. Išsižiok, turiu pažiūrėti į tavo gerklę. Aš nenoriu, sunirnėjo Beris. Turiu žinoti, paraudusi jį ar ne? Paaiškino daktaras Pelėda ir nukreipė žibintuvėlį į mažojo sraigiuko gerklę. O dabar apžiūrėsiu tavo ausis. Beriui to jau buvo per daug. Jis pradėjo verkti ir uždengė ausis delnais. Nebijok, Beri, tau visai neskaudės. Ir Dolita laikė Berio ranką, kad jis pasijustų geriau. Ji buvo teisi, jam niekiek neskaudėjo. Štai, Beri, paaiškino daktaras Pelėda. Tau ausies uždegimas turbūt smarkiai peršalai. Turi kasdien išgerti vieną šaukštą šiltų vaistų. Gerk daug saldžios arbatos ir užsidėk ant ausų šiltus kviečių maišelius. Berio draugai nedelsiant atėjo į pagalbą. Baltazaras atnešė medaus, Matilda atnešė ramunėlių, Saulius atnešė erškėtuogių ir jie išvirė ligoniui arbatos. Dolita pašildė kviečius keptuvėje ir suvėrė juos į medžiaginius maišelius. Laikyk juos ant ausų, kol neatvės. Beris užsidėjo maišelius
ir nenusėmė tol, kol jie neatvėso. Kita rytą Dolita rado saują žvilgančių akmenukų ant Berio stalo. Oho, Beri, kokie dailūs akmenukai, iš kur juos gavai? Pats juos surinkau prie upelio, išdidžiai atsakė Beris. Buvai nuėjęs prie upelio? Piktai paklausė Dolita. Tai buvo labai kvaila, Beri, tu dar nepasveikai? Dabar vėl susirgsi. Ir Dolita buvo teisi. Netrukus Beris vėl gulėjo lovoje su temperatūra. Jo draugai kasdien jį lankydavo. Jie skaitydavo knygas ir rodydavo lėlių pasirodymus. Bet vos tik Beris pradėjo sveikti, Dolita pasijuto prastai. Dabar jai buvo ausų uždegimas ir šį kart Beris jie rūpinosi. Jis virė jai arbatą ir šildė kviečių maišelius jos ausims. Atėjo metas daktarui Pelėdai aplankyti Dolitą. Vaja, vaja, regis turime naują pacientę. Turbūt užsikrėtei nuo Berio. Jis pasakė Dolitai, ką ji turi daryti. Tada žvilgtelėjo į Berį. Atrodai sveikas, bet dėl viso pikto tave apžiūrėsiu. Viskas gerai. Tu visiškai pasveikai, mažasis raigiau. Prabėgo dar kelios dienos. Dolita darė taip, kaip jai buvo liepta ir gėrė vaistus. Ji gėrė daug arbatos ir nesikėlė iš lovos, todėl netrukus pasijuto daug geriau. Daktaras Pelėda atvyko apžiūrėti jos paskutinį kartą ir pasakė, kad ji pasveiko. Dabar galim visi kartu eiti prie upelio, rinkti akmenukus. Beris labai džiaugiasi. Valio, skrendam prie upelio! Sučiulbėjo trys daktaro Pelėdos pelėdžiukai. Tik nepamirškit šiltai apsirengti, nes laukia šalta. Bet Dolito su Beriu nebereikėjo įspėti. Jie buvo abu su šalikais, kepurėmis ir šiltais batais. Jie žaidė laukia tol, kol sutemo ir pririnko visą kibirą žvilgančių akmenėlių. Virtinukai. Vieną rudens dieną boružėlė Dolita gamino virtinukus su slyvomis ir pakvietė savo draugus pietų. Atėjo Beris, Baltazaras, Saulius ir Matilda. Boružėlė įdėjo po tris virtinukus į kiekvieno lėkštę. Beris, Dolita ir Matilda netrukus buvo sotus. Virtinukai su slyvomis, labai juos mėgstu, galėčiau suvalgyti penkis, pasakė bitinas Baltazaras. Penki tai niekis, aš galėčiau suvalgyti septynis. Septynis, aš suvalgyčiau aštuonis. O aš dešimt, pranešė Elniaragis. Tuomet surenkime varžybas, pasiūlė Baltazaras. Pažiūrėkim, kas gali suvalgyti daugiausiai virtinukų. Dolitai tai nepatiko. Ir ji bandė juos atkalbėti, bet berniukai buvo neperkalbami. Tai geruoju nesibaigs, perspėjo ji, bet Baltazaras ir Saulius nesiklausė. Mes jau suvalgėm tris virtinukus, dabar suvalgysim ketvirtą. Pasiūlė Saulius ir įdėjo po virtinį abiems į lėkštę. Kai baigė, jie įsidėjo dar vieną ir abu suvalgė po penktą virtinį. Po penkto jie suvalgė šeštą, po šešto suvalgė septintą, po septinto jie suvalgė aštuntą, o paskui devintą virtinuką. O dabar dešimtas. Ar tau dar lenda? Paklausė Baltazaras. Galiu dar dvigubai tiek suvalgyt, atšovė Saulius. Du draugai suvalgė tiek daug virtinukų, kad abiems vis labiau ir labiau skaudėjo pilvą. Lėkiu pakviesti daktaro Pelėdos, sušuko draugelė Matilda. Daktaras Pelėda juos abu apžiūrėjo ir smarkiai išbarė. Ką sau galvojate? Nesistebiu, kad abiems skauda pilvus. Jie suvalgė po 15, pasakė Beris suskaičiavęs lyvų kauliukus lėkštėje. Ir vis tiek lygiosios pasielgėt labai kvailai. Tris dienas galėsite valgyti tik virtas bulves. Bet rytoj į mišką atvažiuoja skanėstų pardavėjas, paprieštaravo Saulius.
Labai apgailestauju, bet jums negalima jokių skanėstų. Ateikit pas mane po 3 dienų, aš vėl jūs apžiūrėsiu. Rūščiai pasakė daktaras Pelėda ir nuskrido namo. Kitą dieną į pievą atvažiavo Blakė kareivėlis su savo gardžiais pyragėliais. Visi miško draugai išsirikiavo prie vagonėlio, kad gautų saldų į skanėstą. Norėčiau su cinamonu, pasakė Dolita. O aš kokosinio, pridūrė Beris. O aš noriu su cukraus pudra, sušuko Matilda. Bet dar buvo su riešutais, aguonomis, šokoladu. Baltazaras ir Saulius buvo nusiminę, bet klausė daktaro Pelėdos. Po 3 dienų bitinas ir elniaragis nuėjo pas daktarą Pelėdą. Pažiūrėkim, kaip jūs laikotės, pasakė daktaras įdėmiai juos apžiūrėdamas. Regis jums jau geriau, matau, kad darėte taip, kaip aš jums liepiau. Tiesa, liūdnai pasakė Saulius, bet aš labai norėjau pyragėlio. Saulius ir Baltazaras atsisveikino su daktaru Pelėda ir jau sukosi eiti namo, kai išgirdo daktaro riksmą. Pažiūrėkit, kai ką jums turiu. Pasaugojau jums pyragėlį. Buvai nuskridęs į pievą, daktarė Pelėda? Žinoma. Pirkau pyragėlių savo vaikučiams ir 2 atidėjau jums. Jūs klausėte mano nurodymų, todėl nusipelnėte skanėsto. Ačiū. Džiaugsmingai tarė 2 draugai ir apkabino daktarą Pelėdą.